Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Prieš kažkurį laiką, nežinau kaip dažnai mes išleisime video, mes kalbėjome apie tam tikrus dažniausiai užduodamus klausimus arba FAQs, tai yra Frequently Asked Questions. Arba dažniausiai dažniausiai užduodamus klausimus. Pirmoji dalis buvo apie Toyota Hilux, apie techninius klausimus. Jūs galite uždavinėti tos klausimus ir toliau, aš manau, kad mes juos tikrai atsakysime. Šiandieną mes pakalbėkime bendrai apie Dakarą ir kokie klausimai jums kyla, aš pabandysiu jums juos atsakyti. Ne tik Dakaro organizatoriai, bet visi lenktynių organizatoriai arba techninė kontrolė sveria automobilius. Automobilių sportas yra specifinis, tai yra techninė sporto šaka. Ir svoris, iš esmės, tai yra fizikos sudėtinė dalis. Automobilių sporte yra tokia savoka kaip minimalus svoris. Vadinasi, reikalavimuose yra aprašyta, koks automobilis kiek gali sverti mažiausiai. Jisai negali sverti mažiau negu svoris X. Jeigu aš dabar gerai atsimenu, mūsų Toyota Hiluxas negali sverti mažiau negu 1930 kg. Svoris tai yra fizika. Taip tariant, tavo greitis ir tavo svoris sukuria tam tikras vienokias arba kitokias inercijas ir tu negali sverti mažiau, bet visos komandos nori sverti visiškai minimumą tam, kad galėtų padaryti kaip galima geresnį rezultatą. Tai automobilio svoris yra iš esmės viena iš sudėtinių rezultato dalių. Buvo laikas, kai Dakare Mercedesas tikrai važiavo. Audi, BMW aš turbūt dabar gerai neatsiminsiu, bet iš esmės kiekvienas automobilių gamintojas turi vienokį ar kitokį požiūrį į automobilius ir tai, ką jie nori deklaruoti. Tai BMW, pavyzdžiui, save bando pateikti per žiedinės lenktynės. Audi bando turbūt irgi lenktyniauti turbūt žiedinėse lenktynėse, kartais jie būna rallycrosse. Tai aš neatmesčiau galimybės, kad vieną dieną vienas iš jūsų išvardintų gamintojų ateitų ir į Dakarą. Tai manau, kad čia daugiau yra tai kaip gamyklos gamintojas nori parodyti savo prekinį ženklą. Dakare yra dalyvavę ir pasiekę aukštų rezultatų Mitsubishi, Porsche, Peugeot, Citroen, Toyota, Mini, Volkswagen ir dar krūva gamintojų, kuriuos aš pamiršau paminėti. Aš labai norėčiau tikėti, kad į top 10 mes tikrai galime patekti ir mes pasistengsime padaryti viską, kad tai įrodytume jau artimiausiame Dakare. Jeigu mes kalbame apie top 5, iš esmės top 10 ir top 5 tai yra zona, kurioje karaliauja gamyklos gamintojas. Ir iš esmės, kas yra gamyklos gamintoja? Tai nėra jokia panacėja, tai tiesiog yra komandos, kurios turi labai daug galimybių. Labai daug galimybių, tos galimybės dažnai ir žmonės galvoja, kad galimybės tai yra pinigai, bet tai nėra tik pinigai, iš esmės tai yra kompetencijos. Gamyklos gamintojas turi pačią geriausią techniką, jie turi didžiausią dalį atsarginių detalių, jie turi pačius geriausius specialistus, o tie specialistai tai yra ir vairuotojai, ir šturmanai, ir inžinieriai, ir technikai, jie turi didžiausią kiekį pagalbos lenktynių trasoje. Ir tokiu atveju, kai tu esi privati komanda, tu tiesiog neturi tokių galimybių ir dėl to yra labai sunku patekti į top 5. Bet dar neskubėkime teisti, aš manau, kad mes turime planą. Pasižiūrėkime, kas bus ateityje. Taigi, kalbant apie pagalbą kūnui, automobilių sportas yra dopingo kontrolės dalis. Vadinasi, mes esame tikrinami, tiesą pasakius, ne taip dažnai, bet faktų yra ir negalime naudoti tuo, kas yra suprantama kaip dopingas. Nežiūrint į tai, mums yra labai svarbi mityba ir mes automobilyje turime specialių nedraudžiamų
papildų, kuriuos mes naudojame tam, kad mes galėtume gauti vienokią arba kitokią energiją. Kartais toks papildas būna net ir sumuštinis vidury greičio ruožo, kuomet mes turime, pavyzdžiui, greičio ribojimo zoną, tai gali būti, nežinau, pavyzdžiui, kokie ten 5 km važiuojant ne greičiau negu 50 km/val greičiu. Tai Sebas manęs būna paklausė, nori banano, nori sumuštinio ar nori energetinio gelio. Aš išsirenku arba nesirenku ne vieno iš jų ir tuomet suvartoju, tuomet tavo kūnas gauna tam tikrą kiekį energijos. Na, gamtiniai dalykai yra labai natūrali žmogaus dalis. Bet iš esmės reikėtų žinoti tokį dalyką, kad lenktynių metu mes nelabai turime laiko, nes mes turime kaip galima greičiau atsirasti po starto, turime atsirasti finiše. Mano gyvenime, mano sporto karjeroje buvę 2 kartai, kuomet aš nepaskaičiavau geriamų skysčių kiekį ir prakaitavimo greitį, nes taip išeina skysčiai iš mūsų kūno ir mano pūslė prisipildė. Jūs žinote tokį jausmą, kai pradeda semti akis ir tu apie nieką kitą negali galvoti. Tai tais abiejais atvejais jūs nepatikėsite, bet mane išgelbėjo pramuštas ratas. Nes tuo metu, kai man reikėjo keisti ratą, aš spėjau atlikti kai ką truputį daugiau, bet nenorėčiau, kad tai dar kartą pasikartotų mano gyvenime. Natūralu, kad viso sporto sezono metu mityba yra svarbi sudėtinė, turbūt, lenktynininko dienotvarkės dalis. Lygiai taip pat kaip ir kūno pasiruošimas. Tai aš turbūt turėčiau pasakyti, kad prieš Dakarą turbūt kokius 3 ar 4 mėnesius keičiasi tam tikri įpročiai. Ir mes pradedame skirti ypatingam pasiruošimui Dakarui vis daugiau ir daugiau savo dėmesio. Kalbant apie Dakaro prizinį fondą, turėčiau pasakyti, kad automobilių sporte nėra tokio įpročio, kad čia būtų dideli piniginiai fondai priziniai, kuriuos mes matome turbūt kokiam tenise. Dakarą laimint 2019 metais nugalėtojas gavo už pirmą vietą 5 000 eurų, už antrą vietą 3 000 eurų, už trečią vietą 1000 eurų. Turint galvoje, kiek pinigų yra išleidžiama, norint sugeneruoti šitą rezultatą, na, tai šitų pinigų turbūt neužtektų net dantų krapštukams įsigyti. Aš manau, kad mes turime dar tikrai ką veikti automobilių kategorijoje. Tai yra didžiausia konkurencija, turbūt viena didžiausia konkurencijų Dakare, bet neatmesčiau galimybės, kad kažkada aš galvočiau startuoti su sunkvežimiu. Man tai skamba kaip įdomi versija. Nežinau, ar tai nutiks ir jeigu nutiks, nežinau, kada tai nutiks. Bet esu beveik tikras, niekada nesakyk niekada, bet esu beveik tikras, kad nestartuosiu Dakaro su motociklu ir su keturračiu motociklu. Taip mes gauname daug pagalbos iš Toyota Gazoo Racing komandos. Dalis susitarimų, kurie yra mokami, yra padaromi prieš lenktynės. Bet nežiūrint į tai, aš esu Toyota prekinio ženklo ambasadorius Baltijos šalyse. Ir mes turime ypatingai gerus santykius su ten dirbančiais žmonėmis. Tai Toyota požiūris yra toksai. Jeigu tu patenki į šeimą ir tu esi šeimos narys, iš esmės tu gausi tikrai labai daug pagalbos, net ir tokios, apie kurią nebuvo iš anksto sutarta. Taip kad Toyota geras pasirinkimas. Kalbant apie gamyklinę komandą, iš esmės čia yra labai plati tema ir aš manau, kad galima būtų padaryti visiškai atskirą ir labai ilgą diskusiją. Šiuo metu mes turime vieną labai įdomią diskusiją su Toyota, kurios aš negaliu atskleisti ir aš nežinau, kur jinai pakryps, bet turbūt palaukime ir pamatysime, kaip tai vyksta. Ką reikėtų turbūt žinoti, kad gamyklinė komanda iš esmės tai yra visiškai orientuota į rezultatą.
komanda ir jinai dirba visiškai Toyota. Jeigu mes kalbame apie mūsų komandą, mums yra svarbus vytis, svarbus tam tikras šiek tiek kitoks požiūris ir taip, kiekvieno profesionalaus lenktynininko svajonė yra dirbti gamykliniai komandai, bet aš tikrai matau daug galimybių ir daug gerų pusių būnant privačios komandos dalimi. Bet, kaip ir minėjau anksčiau, tai yra ilga diskusija. How's the back? Visų pirma, reikėtų pasakyti, kad automobilių sportas tai yra techninė sporto šaka, o techninė sporto šaka tai reiškia, kad iš esmės mes dirbame su geriausiu, ką galima gauti planetoje ir technologijos tikrai labai stipriai keliauja į priekį. Tai, kas būdavo su automobiliais amortizavimo prasme prieš 20 ar 30 metų, šiandieną yra kaip diena ir naktis. Toyota Hiluxas iš esmės aš jį prilyginčiau turbūt kaip panterai. Šokant nuo tramplino, paprastai amortizatoriai sugeria šuolio jėgą taip, kad jisai, tampa lyg katinas. Jisai priglunda ir absorbuoja smūgį, todėl labai didelių smūgių lenktynių metu mes nejaučiam, bet aišku, kartais padarai klaidų ir kartais tavo greitis ir kliūties dydis yra jau nebeadekvatus ir amortizatoriai negali taip lengvai priimti smūgio. Nežiūrint į tai, aš savo nugaroje per visą savo karjerą esu uždirbęs 5 stuburo išvaržas, todėl negalėčiau būti vadinamas visiškai sveikų žmogumi, bet reikėtų žinoti vieną dalyką. Jeigu mes kalbame apie sveikatą, tai profesionalus sportas sveikatai nepadeda. Sveikas gyvenimo būdas yra sportiškas būdas, bet profesionalus sportas tai yra rezultato siekimas ir tai ne visada yra labai sveika. Grįžtant atgal apie stuburą, nugarą ir taip toliau, 2019 metais mes turėjome ne visai smagią istoriją, kai Dubai Bacha metu Bartekas, mano šturmanas iš Lenkijos, šiek tiek susitrenkė stuburą. Tai atsitiko dėl to, kad jisai nebuvo visiškai preciziškai užsisegęs saugos diržų, buvo šioks toks laisvumas ir tuomet, kuomet buvo tikrai didelis smūgis, jam suskaudo nugarą, visa laimė, nieko blogiau nebuvo. Bet iš esmės reikia žinoti, kad profesionaliam sporte labai svarbu tinkamai naudotis visais įrankiais. Ne tik profesionaliam sporte, lygiai taip pat ir kasdieniam gyvenime. Panašu, kad aš pristabdysiu atsakymą į dažniausiai užduodamus klausimus apie Dakarą bendrai. Rašykite juos komentaruose ir mes sukursime dar ne vieną video. Ačiū, kad žiūrėjot. Žinote ką, aš ir vėl nedingau. Nes, kaip ir visada, noriu pasakyti, ačiū, kad esate, ačiū, kad žiūrėjote ir ypatingai noriu ačiū pasakyti mūsų šauniesiems Patreonams, kurie kiekvieną mielą mėnesį skiria mums 2, 5, 10 ar daugiau eurų už tai, kad mes dalinamės informaciją su jumis. Ačiū.